Šiandieną susijungimas su savo ateities erdve. Dabar noriu pasakyti, kaip visa tai vyksta. Tikrai žinote, kad laikas iš tikrųjų neegzistuoja. Linijinis laikas egzistuoja tik čia, štai fiziniai žemėj, materiniai žemėj, kad mes turėtumėm galimybę tobulėti, kad mes turėtumėm galimybę atgimti. Už tai tas mūsų atgimimo ciklas, kad pasiekus tam tikrą sąmonės lygį, pavyzdžiui, kaip praeituose įsikūnymuose imkim ar ne, mes kad nebenukristi savo vibracijos ir užsitvirtinti tam tikroj sąmonės lygmenį, jeigu tam tikram gyvenimo etape aš pasiekiau kažkokį sąmoningumą ir staiga kažkas mano gyvenime atsitiko ir aš imkim vibracijas pradedu leisti savo gyvenime, o tas įsikūnymas buvo svarbus, pavyzdžiui, aš buvau pasistačiusi, kad bendradarbiausiu su subtiliosiumis, su kūrėju, su Dievu, per mane ten dieviškos dovanos eis ir taip toliau, tai kad nenukristi kartais vibracijose, žmogus savo yra pasidaręs tokį išėjimo variantą kažkokį tai, ir mes išeidavom tam, kad nenužemint vibracijų, kad atgimti kitą kartą tam tikrose vibracijose. Ne visada tai vyksta. Dažnai žmogus gyvena tą nesąmoningą gyveną, jisai tarp tų sąmoningų gyvenimų yra pasidarę savo patirčių tiesiog gyvenimus, kada jisai stiprina vieną ar kitą kokybę iš, imkim, žemųjų kūnų, iš dalių savo aukštesniųjų, sielos aukštesnio aš, galų gale mes labai stipriai ir daug ir ilgai rinkom patirtį juodojoj pusėje, juodojo energijai, su juodaja magija ir taip toliau. Be jos niekas neatėjo iš tą žemę be šitų patirčių, todėl kad pati jėga iš tikrųjų yra pagrindė surinkta tenais. Todėl kad mes gimstam su vienoda dalimis šviesos ir tamsos ir per gyvenimus einant mes tai daugiau šviesos naudojam, tai daugiau tamsos naudojam, todėl kad tarp jų turi būti pusiausvėra. Ir ateina štai laikas, gali kai kam būti ir šitas gyvenimas, kada mes tas dvi jėgas vienodai valdom. Tai kaip dvi kojos, ant kurių mes stovim. Neignoruoti, nei sunkiųjų energijų, tai aš turiu omenyje, kartais atrodo, kad mus kažkas puola, mus kažkas nužiūri, mus muša gyvenimas ar ne, per kažkokias tai situacijas, nežinau, ir gali būti vagystės, bankrotai ir visa tai yra sudėtinga, sunku ir tai gali traktuoti žmonės kaip puolimą kokiu nors ten tamsiųjų ar nužiūrėjimas, ar prakeiksmas kažkoks tai. Tai gali būti ir tai, bet kodėl tai vyksta? Tik todėl, kad mano erdvėje yra kažkokia tai užduotis. Arba sustiprinti šitą dalyką, suvokti, kad egzistuoja šitie tamsa ir šviesa, įvaldyti tas dvi, suvokti, kad tai vyksta tik todėl, kad duoda man pamoką, kad atsibusti ir realiai pažvelgti, o kas iš tikrųjų ta tamsa yra, kas tos tamsiosios energijos, kas atstovai tų tamsiųjų energijų, ko jie nori, nes jeigu jie pas mane eina, reiškia, turi kažkokią tai užduotį. Vėlgi kitą kartą būna žmogus kažkokioje geroje energijoje ir tuo metu tvoja kaip reikalas tam, kad išmesti pusiausvyrą, nes augimas vyksta per sunkiasias energijas. Sunkiosios energijos duodamos tam, kad žmogus turėtų galimybę savo požiūrio kampą pakeisti. Kada aš žiūriu į situaciją iš aukštesnio sąmonės lygmens, kada aš matau, kad tas laikas linijinis yra tik tai šitoj žemėje, kada aš suvokiu savo reinkarnacijų ciklo prasme, nes jeigu žmogaus yra sunkus gyvenimas, tai jam nėra prasmės toliau gyventi, jisai nesivysto ir jisai turi išėjimo variantų, kaip sakiau, ar ne? Tai jeigu žmogaus sunkus gyvenimas, tai tas linijinis laikas esantis, jisai užsibaigia tam, kad aš kitą pradėčiau nuo pradžios. Ir iš tos pozicijos, kada aš žiūriu, aš suvokiu, kad man pagrindinis dalykas yra suvokti dualumo prasmę, jeigu aš jau čia atėjau iš šitą gyvenimą. Ir tada aš į sunkiąją situaciją savo gyvenimo galiu labai paprastai žiūrėti, kaip į pamoką, jeigu plus įdirbtas mano mentalinis kūnas, išlaisvintas kažkiek ar ne, susipažintas, įvaldytas emocinis kūnas, man nesunku yra iš aukštesnio plano pasižiūrėti ir nepasinėrus į iliuzijas aš vadinu emocionavimą, kada aš panyru į emocijas ir tada jau taškausi kaip bliūdė
ten pelytė plaka pieną ir niekaip neišlipant, nu tada jau aš tu galvą panirus, man sunku išeiti. Bet kada aš suvokiu, kodėl tie sunkumai vyksta, kad tamsa be šviesos nėra, kad mano pasirinkimas, kaip aš pažvelgsiu į tą tamsą, aš tuo momentu pradedu su ją bendradarbiauti. Ir va čia yra 100%. Aš pradedu gerbti tą tamsą, vertinti ją, todėl kad tai yra toks jos darbas. Aš galiu iš jos pasiimti jėgos, nes aš tūkstantmečiais mes ten rinkom patirtį, tūkstantmečiais buvome ir juodieji magai, ir visokius dalykus darėm iš egoistinės pusės. Aš dar gal, jeigu čia yra mano klientų daugumą, pasikartosiu, kas yra juodoji magija? Tai yra pirminė dieviškoji energija, švarioji, grynoji, tyroji, paimta žmogaus ir nesąmoningai naudota asmeniniams egoistiniams tikslams. Benaudojant tos egoistinius tikslus, sukurta įvairiausių ritualų, kaip tai gali veikti ir taip toliau ir taip toliau. Ir tuo momentu, kad ir kokio geros paskatos žmogus būtų vedinas padaryti gerą darbą, jeigu jis tai panaudoja žmogui, išmoko žmogų šito naudotis, kuris dar nėra pasiruošęs savo sąmonėje. Jis kitą kartą norėdamas kitam gerą padaryti, kuriam nereikia to gero, sako, reikia, pražiodo, imk, prašau, valgyk. Tuo momentu ir tampa ta geroji energija, geroji energija be kabučių, blogąją energiją. Tai reiškia juodąją magiją. Ir po to jau prasideda troškimas, valdžios, gausos, pinigų, godumas ir taip toliau, tos visos savybės įsijungia ir taip atsiranda juodoji magija. Ir visi mes prie šito esam prisidėję be išimties.